Garačicho miestelį, kuris ten garsėja savo autentiką. Įdomus tuo, kad prieš N metų jis buvo užpiltas lava, dalis jo, ir dabar yra susidarę tokie natūralūs baseiniukai. Aišku, čia jos truputėlį padarė arčiau turistų, tai kelius padarė kažkokias tai, bet žmonės va ten maudosi. Ir manau, mes būtinai ten apsilankysim, tik pirmą dar mums reikia pasivaikščioti. Va, sur sustingusi lava. Tokie baisus akmenys. Dabar šiek tiek vanduo nusekęs, matyti, toks lygis. Bet čia gražu. Ai, neskanus. Ai, nu, čia tai faina maudytis. Ui, kas čia dabar? Nunešim mamai. Am, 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 am. Duosim pagraužį. Geras. Va tokios Garačiko gatvės. Senamiesčio. Oi, užkliuvau. Visur tokie mediniai balkonai, rankturiai tokie su raižiniais kažkokiais, čia populiaru. Gal matyt vietinės autentikos ženklas. Prisėdamas įgaivinti Garačiko centre. Tylu, ramu. Visi niekur neskuba. Valutės, 3 eurai didelis. Kaip ten reikia sakyti? Grande, červezi. Tai va. Jeigu matote mano akinį, stipriai matosi patydės. Šiandien vaikštų bekinių, kad išlygins spalvą. Masas ilgėjo toj lupsis, matot raudoną fioletiniškai. Visai neblogai. Kas nepatinka? Nežiūrėk, jeigu nepatinka. Kavinėje, šviesim kvartalą, prisimaudėm, puikiai,
Pačiu šliauždama per vakmenys. Bet smagiai, gerai, kad važiavom šitą miestelį, visiems atėjome. Garačiko. Nežinau, aš tikiu, kaip kam. Dabar kur mes važiuosim? Kažkur. Tai pradėkė, ar važiuosim? Pasimautysim gal dar? Taip. Namo. Jau, tai kur bus vakarienė? Ainu moment. Kažką atnešiu, sakai, dar bus. Mañana le cae. Gracias. Nada. Ayer no, estaba. No me lo dije, me cortado capturé. Кайфуя. La cuenta. Chur. Aplankome Los Cristianos uostą. Pažiūrėsim, kokių čia laivų yra. Vakarienė. O, yra Puerto de los Cristianos. Toks yra apžvalginis turas. Lipi viršų. Ir paskui dar eini kažkiek pusę kilometro. Ir viską matai. Tai į kitą salas veža, jai plaukia. Pasižvalgyti. Daug laivų nėra, tik vienas. Mažiukų tai yra. Čia kažkoks keltas stovi vienas, nemažas. Kelia turbūt į kokią salą kitą. Tai prieisiu, parodysiu.